Labus grantai. Grantai sveikinotų išlaikus teisės 89 procentais. Labai gerai, kad ne 69. Linkiu, kad rokso plastikai neapdulkėtų, kad mama neišpradėtų, kad būtum tikras gatvės siaubas. Ir kad ant galų greitų metų atsirastų kokia princesė. Svarbiausia, kad nestambi, nes amortikai sulūš. Svarbu, svarbiausia, nepakliuk žaliesiams. Sveikinu, grantuk bezdaliu, kada jau su jumis buvo Balta Lietuvis. Ir kitą kartą.